Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Sveiki, Radio RS2 klausytojai. Radio virtuvėje, kaip įprasta, šeimininkauju aš Jūratė, o svečiuose Genadijus ir Edgaras. Labą dieną, sveiki. Kaip visada plepėsim, diskutuosim ir ragausim. Ir šiandien nusprendžiau, kad reikia remtis vietiniais klausimais, vietiniais patiekalais. Mėsos, manau, per savaitgalį kepsnių turėjot galimybę kepti. Savaitę laiko dabar negaliu valgyti mėsos, tai taip, kad man makaronai tiks. ne visai makaronai bus. Nes galvoju, per savaitgalį barbekiu visi prisikepė, tai pirmą patiekalą siūlau cukinijų trintos sriubos. Tu, žodžiu, noriu biškiuką dietiškai palaikyti. Gerai, gal ne visai dietiškai, bet bulvių, o antram patiekalui bulvių ir sūrio pyragas su smidrais. Tai čia tokia daržo augalyje, bet dar, na, aišku, per anksti tokie, bet parduotuvėje jų yra užtektinai. Na ir kaip sakiau, tokias vietinės reikšmės ir klausimam ir temam skirsim laiką. Manau, kad, nu, vis tik pripažinkim, savas kiemas svarbiausia, kaip ten bebūtų. Bet mes juk tikrai lietuviai, mums reikia žiūrėti kaimyno kiemą. Ai, gal ten dega kas nors, kad turėtumėm ko pasidžiaugti, ar ne? Tai mūsų pirmoji tema bus, kalbėsim apie tai, kad, nu, Šiauliai miestas ar miestelis? Ir ką išgirdė žodį miestelis, ar jūs galvojate teigiamai ar neigiamai? Šis skirtumas yra tada, ar čia gyvena miestiečiai ar miestelėnai. Čia man yra Vaclovas Vingras aiškinęs tą teoriją. Jeigu miestelis, tai miestelėnai. O, nežinojau tokio kalbinio niuanso. Bet ar jums blogai dėl to, jeigu pasako, nu, vat jūs iš Šiaulių miestelio, ar jūs jaučiatės dėl to sumenkinti? Tai žiūrėkit, jeigu Vilnius, palygint su Vilniu, tai mes visą laiką provincija iš miestelio, iš kaimo, net ne miesteliu vadindavo kaimu. Jeigu Vilnių lyginti su Tokiju ar panašiam, tai Vilnius miestelis. Tai Vilnius miestelis, tai čia su ko lyginsi. Sako, su ko lyginsi, ar ne? Na ir antroji tema mūsų vėl apie Šiaulių miestą, bet dabar apie kaiminystę su Šiaulių rajonu. Tai ar konkurentai čia esame? Ar tiesiog tokie bendradarbiaujantis kaimynai? Ar nėra taip, kad kaip patogu situacija, kai rinkėjų balsų reikia, ar ne, visai gerai rajoną prisijungti? O čia niekur nedingsi. Kaip sakė, kaimynų, nu, nepasirinksi. Šiaulių yra. Ne, matai, Genadijų, giminių nepasirinksi. Nu, bet ši čia mes priversti. Kaimynus gali prijungti. Ai, Edgarai, o tu nebijai, kad būsit į rajoną išsikrausti ir būsi prijungtas per šį. Aš toli rajone, tai neprijungsi. Ai, taip toli, ar ne? Nu, tai paskui jau padiskutuosim. Čia įvairių teorijų buvo, įvairių mąstymų. Ai, gerai, Genadijus žino apie tas teorijas mąstymus. Aš tai tik matau tokius išorinius. Čia tokias diskusijas, nes jau vieną Žaliukių kaimą, aš suprantu, jau eiga yra, ar ne, dėl prijungimo prie miestų, Šiaulių miesto savivaldybės. Mieste ir yra. Nu, bet Ginkūnai šalia miestų irgi visai visą infrastruktūrą naudoja, bet 2006 metais buvo atliktos apklausos gyventojų, nes čia labai sudėtinga ir ilga procedūra ir Ginkūnų gyventojai nesutiko jungtis prie miesto, nors dabar jau ginkūniškai jau pradeda kitaip mąstyti. Bet tada buvo, kaip buvo. Ir, nu, tokia tradicija, turim pirmoji laidos daly pakalbėti, kaip ta savaitė, kas jums labiausiai tokio svarbaus. Krepšinis. Aš tai su sportu neįtin draugauju, bet mačiau labai gerą tokią tezę, kad Kauno kultūros, Europos kultūros sostinės didžiausias performansas, tai Kauno Žalgirio žaidimas. Ar ne, tu apie šitą turi galvoj, Genadijui? Nu, ir šitą, ir Eurolyga buvo irgi nusivylimų laikas. Taip, kad ketvirtadienis buvo tokie labai liūdnas vakaras. Ir Šiauliai, ir Žalgiris pralaimėjo, Barcelona pralaimėjo. Nu, tai atrodo, nu, viskas, metai pasibaigė, sezonas pasibaigė visas. Sakai, ir nebėra kas džiugina. Na, o sekmadienį, kada įsigaliojo konstitucijos pataisos, už kurias buvo balsuota, mes jau esame vienoje laidoje kalbėję apie tai, ar ne, 3 mėnesiai jau praėjo ir tai, kad, na, ir atjungta, kad nebelieka rusiškas naftos dujų ir elektros, ar ne, importo. Man tai juokingiausia, kai apie elektrą pradeda šnekėti, tai, nu, elektra yra toks dalykas, kad jis laidais vaikšto kaip nori ir kur nori. Nepasandėliuosi. Kaip oras, jo, ar ne? Jo, nepaimsi iš kažkur, tai, nu, bent tiek savies nuraminimui, sakom, kad perkam ten kokioje Londono biržoje, ne, elektrą ir gaunam ją iš Švedijos, nors kenuojant pagamintą, tai čia niekas nesupaisės. Gerai, pakalbėsim po pertraukėlės. Virtuvės pokalbiai.
Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Radijo virtuvėje ragaujame, valgome trintų cukinijų sriubą, Jūratė, Edgaras ir Genadijus. Na ir dabar pradedam kalbą apie tai, kas pasidarė su mūsų miesteliu. Tai antraštė iš Šiaulių krašto ir buvo interviu su tapytoju Arūnu Vasiliausku. Vasiliauskas yra buvęs teatro direktorius ir tarybos narys, teatro direktorius, vaikų dailės mokyklos vadovo dirbęs. Aišku, ten skirta jo jubiliejui šitas straipsnis, bet yra dėl tas pavadinimas man užkliuvo, nes būtent kalba yra apie tą sumenkusi tą mūsų miestą, nes liko be universiteto, be kažkokių idėjų, be įkvėpimo. Kaip jūs jaučiate Šiaulių mieste? Miestelėje provincijos ar normaliam mieste? Aš tai visuomet jaučiaus labai puikiai ir dabar labai puikiai jaučiuos ir mano vaikai ir anukai labai puikiai jaučiasi šitą miestą. Todėl, kad jis yra tikrai vat, ir vaikų, ir anukų gimtasis miestas, bet jeigu kalbant iš esmės, tai na, čia gal ne vien Šiaulius reikia išskirti vien kaip Šiaulių miestą, bet pažiūrėkime ir pačios Lietuvos kontekste. Man patiko, čia klausiaus vieną kartą ir skaičiau Arvido Jozaičio pasakyti žodžiai. Tai jis pasakė 99 metais, kad Lietuva persipjovė savo venas. Na, čia gal taip pasakyta dramatiškai, bet reiškia, tada prasidėjo pagrindinė emigracija iš Lietuvos ir tas žmonių mažėjimas. Tai mes žiūrėkim, kažkada buvom 4 milijonai, ten 3,5, dabar 2 milijonai. Nu tai, jeigu nebėra čia žmonių, tai ir... Bet Genadijui mes kalbam gal ne apie žmonių skaičių, bet kaip gyvena. Bet tas turi didžiulį įtaką. Turi didžiulį įtaką ir Šiauliai, atsimenu, kai 2006 metais kūrėmo tą strateginį planą, kuris dabar patobulintas gal kažkiek yra. Tai trys akcentai buvo pagrindiniai, 100 000 gyventojų, universitetinis miestas ir metropolinis šiaurės vakarų centras. Dabar pasiklausai Akmenę, vos ne metropolinių centrų Akmenę tampa jau. Nu tai va čia ir va prasideda tą universitetą. Nu aš dar atsimenu 2010 metų rugsėjo pirmą dieną. Universitete buvo 12 000 studentų ir 4 000 darbuotojų. Dabar kiek studentų? 400. 500. Nu tai va ir čia negali vien valdžios kaltinti. Nu, universiteto ko gero rektoriai buvo ne tą darė, kad na Klaipėda sugebėjo sakot, kiek ilgai va čia mes esam jau diskutavę, kiek ilgai išlaikys tą universitetą, bet universitetas, studentai suteikdavo miestui. Va tą vis tiek šurmulį atsimenu rugsėjo 1. Nu tai pažiūrėkit, kas mieste vykdavo. Dabar rugsėjo 1. Nu pravažiuoja kokie abiturientai. Čia galbūt nereiktų kažko kaltinti. Aš nekaltinu, aš tik taip sakau. Tai. Bendras, nu, apie rektorius tu užsimini šiek tiek. Bendras ekonominis lygis yra labai pakilęs nuo tų pačių 2006 metų ir galbūt tada labai paprastai įsivaizduokim, jeigu tada vaikas, nu, abiturientas studijuot norėjo, ar ne? Taip, jeigu jis gyvena Kuršėnuose, jis galbūt finansiškai tiesiog negalėjo gal tėvai išleisti jo studijuot kažkur ten toli į Vilnių, kaip pavyzdys, ne? O studijuodavo Šiauliuose. Tai dabar šiai dienai tokia dėl ekonominės padėties pagerėjimo didelio, tai jis gali važiuoti į Vilnių ir čia yra, nu, tiesiog natūralu. Aš visiškai nesigaliu, tiesą pasakius, dėl Šiaulių universiteto kaip statuso tokio nebebuvimo, nes kaip tu ir minėjai, studentų praktiškai nebebuvo ir gal tai lėmė ir vadovų klaidos, nežinau, tas pas marketingas galbūt, bet aš galvoju labiau čia susijęs su to vat, ekonominiu pakelimu. Ir aš tai dar vieną... Dabar akademija, ir kad dabar akademija yra, tai aš turiu minį Vilniaus universiteto akademiją. Tai yra labai gerai. Aš ne, galvoju... tai dabar gerai, kai geriau negu nieko. Bet aš dar vieną matau Šiaulių, kaip sakant, gal pliusą, kad labai sustiprėjo kolegija. Jūs atsiminkit Šiaulių kolegiją, kokio buvo lygmens, kažkada tai ir kaip jin per paskutinius metus ir kiek jin turi studentų. Tai jau paskutiniais metais nebėra jau taip gerai. Nu tie gal nebėra paskutiniai, bet na vėlgi, bet buvo vadovai, kurie stiprus ir jie sugebėjo tą kolegiją panašiai temti universitetų lygį ir jau net diskusijos kažkokios buvo, kad galbūt. Tai va, tai... Na, kolegijom nepagristai buvo priskirta, kad jie profesinė bakalauro laipsnį, lygiai, nu, pagal lygius visus kvalifikacinius, sakyčiau, aš, mano nuomonė buvo nepagristai priskirta jiem, bet, na, jau čia kiti dalykai. Grįžkime į Šiaulių miestelį, aš turiu galvoj, kaip mačiau diskusiją socialinėse tinkluose apie tai, kas pritrauktų jaunimą į Šiaulius, nes
na, universitetas tai sudaro tą tokį pritraukimą tokį, ar ne, dalyką, dabar to nebėra ir buvo mero toks komentaras, kad jaunimą pritrauktų į geležinkelio vežėjai ir naujos gamyklos ir iš to ten kilo įvairios interpretacijas, ar ne. Vicemeras pakomentavo, kad jis nemato problemas, kad čia mus vadina provincija, kad nes žmonės provincijoje yra draugiškesni viens kitam, artimiau, glaudžiau bendraujantis. Bet sakykime, man va, tas provincija, aš blogą tame matau tame žodį turinyje, kad būtent tas glaudumas tau neduoda pasirinkimo, nes vat žmogui jaunam ar ne, viena darbovietė, tu pradėjai dirbti, kažkas netinka. Ir kokios kitos pasirinkimo galimybės. Ir iš to kyla labai daug dalykų. Ir tuose biudžetinės įstaigose matom tą tokį, nu, va dabar pataikavimą, bijojimą, pasakyti kažką, pareikšti savo nuomonę, nes tiesiog neturi alternatyvų. Bet aš tai matau kitą dalyką, kad tos vidutinės grandies, nu, jūs darbdaviai esat, matot, vidutinės grandies darbuotojų, jau jų trūksta ir jų tam tikros rytis jau, tikrai aš nekalbu apie vairuotojus, kur jau čia, kaip sakant, jau klasikinis atvejis, kai trūksta, bet vidutinės grandies su tuo vidutiniu atlyginimu niekas nebenori dirbti. Bet kame problema, nežinau, Edgarai, ar jums trūksta tų žemesnės grandies ar vidutinės, sakykime. Visų trūksta. Visų trūksta. Tai va, tai reiškia, yra, jo, va čia va, ir yra problema, kad galbūt atlyginimų dydis nelabai visų tenkina, ar dar, bet na, ko gero, užsienį išvažiavę jie uždirba žymiai daugiau, nu, tai vat ir gaunasi. Tai. Aš vis bandau privesti prie to mūsų valdymo miesto, tad gerai mačiau komentarą, kad nu, vat, net kiek laiko neturim vyriausią architektą. Turim, ne va čia. Turim. Tai gal neseniai tada. Neseniai iš rajono perėjo. Niekas nepataisė mane. Gal koks pusę metų jau, Iš rajono atėjo, taip. Bet, nu, apskritai, kaip su strateginiu planu elgiamas, ar ne, kaip su visokiam studijom galimybių, kaip kas matoma, kas yra svarbu, ar tas fontanas, kad turi pritraukti žmonių, ar kitokie dalykai. Ar geležinkelio vėžė. Ne, aš tai dėl galimybių studijų, čia meras labai dažnai pasako, kad būdavo tų galimybių studijų, buvo galimybių studijų, buvo ir projektų, buvo ir europinių pinigų, neturėsi galimybių studijų, neturėsi nieko. Ir čia aš dabar nematau. Arba padarysi viską labai greitai. Niekomet greitai nepadarysi. Ne, bet aš turiu meninu, tai kokį nors techninį projektą gali kažkokio projektėlę padaryti, žinai. Bet va, aš kalbu apie tokius didesnius projektus, kur yra įsisavinamas Europos struktūrinių fondų lėšus, tai ta galimybių studija, tu gali kritikuoti, buvo, kai buvo, na, sakykime, arena. Arena buvo kaip turistinis objektas, ne kaip sportinis, ne kaip kažkoks tai multifunkcinis, nes kitaip negalėdavai gauti pinigų. Tai tu darai kaip turizmo traukos, tai ta galimybių studija buvo reikalinga taip, jin kainavo tam tikrus pinigus, bet šiandien yra arena. O tu, jeigu tu neturėsi tos galimybių studijos, tu neturėtum nieko. Ir įvairūs visi kiti projektai, tas pats logistikos centras. Taip, planavimas. Taip, buvo gan brangus galimybių studija brangi. Intermodalinis logistinis centras buvo skirta 40 milijonų litų. Kažkas skundė, nu ne kažkas, žinom, vardas į pavardės, galime įvardyti, kas skundė, bet šiandien neturim nei pinigų ir daugiau aiškina, kad tas galimybių studija brangi stalčiui. Nu tai reikia skundų nerašyti ir nebūtų buvus stalčiui. Gerai, grįšiu per trukėlės, tai nevalgyti antro patį kalo. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O virtuvėje tiesa, bent jau skanesnė. Radijo virtuvėje perėjom prie antro patiekalo, bulvių ir sūrio pirago su smidrais ir kalbame apie tai, ar Šiaulių miestas su Šiaulių rajonu yra geri bendradarbiaujantis kaimynai ar konkurentai. Nes, nu, pirmoji daly mes kalbėjom apie tai, kad Šiaulių miestas mūsų susmulkėjo su provincialėje, tik tais, nu, gal kiti nemato tame problemos ar neigiamas reikšmės, bet kažkas yra nutikę, ar ne, su ką matom toj viešoj erdvėj, kad panašu, kad meilės ir draugystės mažai belikė tarp miesto ir rajono. Na tai, bet aš vat, istoriją galiu pasakyti, kad visos tos kadencijos, kurios būdavo Šiaulių miesto valdžioj ar Šiaulių rajoną, visuomet sutardom, nes tų bendrų klausimų būdavo krūvos ir būdavo ten kas du mėnesiai tokie susitikimai, kai susikaupė, ar ten net galbūt ir dažniau, kai susikaupdavo tam tikri klausimai. Bet vat šitas teritorijas, vat, tų žiedinių, čia ne tik Šiaulių, čia ir Klaipėdos, ir Panevėžio, ir Kauno, ir Vilniaus, žiedinių tų savivaldybių problema yra ta,
kad, na, Lietuvoje jų neturėtų tokių, ko gero būt, bet niekaip čia, kadangi labai daug tų juridinių dalykų ir, na, vyriausybė, ko gero, niekuomet nedrįsta ir... Čia turi būti politinė valia. Jo, čia turi būti politinė valia, kad tą klausimą išspręst. Na, o kai tu turi, sakykime, tokias teritorijas, kaip dabar Žaliukių tas kaimo prijungimas, kai turi Ginkūnus, kai turi Kairius, kai ten dauguma jau integruota yra į miestą. Na, tai pažiūrėkim, Ginkūnai, vandentikis miesto, autobusų maršrutai miesto, ten, na, labai... Ta pati sakau, Bielskio gatvė. Jo, Bielskio gatvė. Nesuprasi, kurioje vietoje. Jo, kurioje vietoje, ten ar Violių gatvė, vienoje pusėje miestas, kitoje pusėje kaimo. Rajonas ar ne. Jo, tai aš galvočiau, kad čia turėtų būti spręsta, to labiau, kad jau daug tų diskusijų buvo, kad Šiaulių rajonas savo savivaldybę kels į Kuršėnus. Tai jau čia, nežinau, tų kadencijų irgi kokias 2-3 kadencijos jau šnekos tas eina, bet tada kaip Aukštelkės Kairių gyventoje. Tai jiem dar nutolsta savivaldybė ir tada toliau važiuoja. Tai va, ir va tas niekas ir nesišneka ir nebedaroma, niekas nėra. O to labiau, kad dabar artėja rinkimai, tai tikrai niekas nieko nedarys. Bet va šitas šaltukas, va toks va jau bent žiniasklaidai pasirodantis, tai matos, kad nežiūrint, kad prieš metus ir į miesto ir rajono merai būtų gyręs, kad tokių šiltų santykių nėra buvę. Bet dabar jaučiasi jau kažkoks tai... Kad jie perbėgo tarp... Meilį ir nepasitrukdė. Sakykim, dėl Žaliukių ar ne kaimo jau yra tas visas procesas eiga vyksta, nors prieš keletą metų dar buvo neaišku, dar buvo ilgos diskusijos ir dalis gyventojų norėjo prisijungti, kita dalis sakė, ne, mums viskas tinka, mes už savo pinigus infrastruktūrą susitvarkėm. Ir toks keistas jausmas, nes man toks įspūdis, kad kai kalba eina apie infrastruktūrą, vat kaip tik tada ir buvo komentaras, kad mes patys mieste turim dar krūvą nesfaltuotų gatvių, kam mums tas rajonas čia, kam mums reikia prisimtas gatvės asfaltuoti, bet iš kitos pusės, kai mažėja gyventojų, tas rajono prisijungimas, sakykime, naudingas yra miestui. Na, žinokit, jeigu dėl gyventojų, galbūt tai naudingas, bet dėl problemų, tai tikrai nenaudingas, nes tų problemų ten bus labai daug ir aš galiu pasakyti va tuos laikus, kada pirmą kartą buvo pradėta, kai dar ten ne vieno gyvenamo namo nebuvo tam Žaliukių kaime ir labai rajonas norėjo tą atiduoti iki aplinkelio tą visą teritoriją, bet ten iš karto atsiranda, vat, kaip sakėm, didelės investicijos į tą, kad ten galėtų atsirasti gyvenamoji statyba. Ir tu puikiai supranti, kad tu gali investuoti tą ten, kur daugiau būčiai, kur daugiau gyventojų bus. Dabar į privačių namų rajoną investuoti, kai tu tikrai neturi, va dabar, pažiūrėkime, aplink mūsų parką gražiai sutvarkio ir tvarko dar, bet jau aplinkui jį pravažiuoti negali gatvė baisiau, negu jau ten, nors kažkas vėlgi gyrėsi, kad duobių sumažėjo, bet aš ten galėčiau kasdieną važiuodamas fotografuoti ir rodyti tas duobės, kiek jų mieste yra. Tai tu, Genadijus, sakai, kad tos infrastruktūrinės problemas, tai nėra tikrai didelės, nėra patrauklai, bet sakykim, dėl, vat Edgaras gali geriau atsakyti dėl švietimo įstaigų, kai rajone gyveni, ar nėra problemų dėl to, kad mokykla miesto teritorijai leidžia pagal teritoriją rinktis, o jūs iš rajono jau jūs nebegalit pretenduoti į miesto mokyklas. Nu, ar deklaruoja gyvenamą vietą. O, žinok, aš dabar tiek nežinau. Ne, tikrai, Jūnatė, teisingai. Mes einam ir į rajoną, tai kaip ten viskas gerai. Tai jum tai pasisekė. Taip, mums einam... O taip, tai ne, problemas sprendžiama labai paprastai. Deklaruoja gyvenamą vietą. Genadijau, šiemet ne taip paprastai. Reikalaujama, kad būtų registruota sutartis, jeigu tu ten kažkur nuomojas. Nuomojas ir nemažiau... Ne, tai aš nekalbu apie nuomojimą. Pas giminaičius deklaruoja. Ne, ir nemažiau vienerius metus jau dabar netgi prašė, kad sutartis būtų galbūt, tokius. Galbūt, dabar galbūt šiemet apsunkino ir didžiulis triukšmas kilo. Didelis labai klausimas, ar jie gali to reikalauti. Man bet dabar man tik keisčiausia, tai gerai, vaikas gyvens gyvendamas Šiaulių rajoną, vat problemų, jeigu spręs. Gegužiukų kaime, tai ką, važiuos arba į Aukštelkę, arba į Ginkūnus įvešimo mokyklą. Tai čia Aukštelkė, tai labai pasisekė. Bet jeigu gyvendamas, pavyzdžiui, Žaliukių kaime, na tarkim, artimiausia jiem pagal teritoriją priklausantį mokyklą yra Violiuose, už 7,5 kilometrą. Bet man toks dabar jokas paėmė, tai va tam reikalingos galimybės studijos. jeigu klausot kas nors čia. kad tas problemas ar neišnagrinėtų. Taip, tu numatytum, kokie bus rautai, kur plečiasi rajonai arba kur mažėja. Aš irgi pritariu, Genadijui, visiškai čia realiai yra Vilniaus problema, kad tas žiedinės reikėtų prijungti apskritai prie miesto. Taip, bet daryti vieną Šiaulių savivaldybę ir viskas. Nes dabar tai didesnė betvarkė, kad man tai sakau...
kurioje vietoje neaišku baigėsi, problemos tos įvairios tokios, kur neaišku, kuriam čia spręs. Nu, atsimenam tą šlagbamo, čia ta visa istorija. Taip. Ten pat. Tai daug tokių dalykų, kuris iš karto išsispręstų. Apie infrastruktūrą pradėjom kalbėti, apie pasiskaitėm informaciją, kad Šiaulių rajonas turbūt mokės už šildymą brangiau, miestas gal pigiau, kas čia nutiko? Na, čia... tai pati čia istorijos pradžia yra 97 metai, kai buvo Šiaulių energija likviduojama, buvo atsijunginėjo Šiaulių energijos buvo regioninė įmonė, atsijunginėjo visos savivaldybės, ten net Raseiniai buvo, Mažeikiai buvo, jie atsijunginėjo ir Šiaulių rajonas pagidavo likti ir liko. Aišku, Šiaulių pagrindinė katilinė yra pietinė katilinė, kuri gamina daugiausia šilumos. Visos kitos ten, sakykime, Ginkūnuose, Kužiuose, Kairiuose, nu, jos yra mažos ir ten tos šilumos energijos, tarp kitko naudojančios dujas daugumoj, Kuršėnai dabar irgi perdirbė, turi biokūrą, man atrodo, jau katilus. Tai dabar tas sutaupimas, na, gal sumažėtų šiauliečiam, aš galvočiau, 0,01 cento ar 0,02 cento. Tai tikrai nebus, bet na, tiek metų jau draugiškai gyveno ir nežinau, ar čia... Čia gal toks politinis dalykas prieš rinkimus, kaip šnekėjot, ar ne? Na, aš sakau, ne, aš tai norėčiau pamatyti, vat, kai tarė politikai kažkokį žodį, kad ištarė sakinį, kad reikia padaryti, nu, tai pateikit, ten pagryskit, nu, kad matytume mes, ar tikrai tas duoda naudą, ar tik tais duoda politinį dividendą, pasakyti, kokie mes geri, mes dabar šiauliečiam sumažinsim kainą. Nors nežiūrint tai, kad energija padidėjo, jin padidės gal dvigubai. Bet vat 0,01 centus, tai ar čia, nu, sakau, čia daugiau toks politinis pasakymas, negu aiškus ekonominis sprendimas. Gerai, dar truputėlį turėsim laidos pabaigoje, galėsim pakalbėti ne tik apie sportą. Virtuvės pokalbiai. Kiek žmonių, tiek ir nuomonių. O mes tiesos ir neieškom. Na, bandome ieškoti čia tiesos radio virtuvėje, gal pavyksta, gal ir ne, kaip sako, kiek žmonių, tiek ir nuomonių, bet sutarėm, kad šildymas neatpiks, kad ir pabrangins rajono gyventojams, kad jis brangs ar ne, Genadijui. Nu, tai šiandien pažiūrėkime į pasaulio situaciją, tai energijos kainos, elektros energija, ypatingai vat, ir vandens kubinio metro kaina keisis ir šilumos, nes šiandien už kiek perkame elektrą. Tai ir nesvarbu, kad Šiaulių energija turi savo ten šaltinį, kuris gamina ir elektrą, ir šilumą, bet nu, jo neužteks. Ir kad neįsileido ar ne, nėra konkurencijos, kad nėra kitų dalyvių neįsileido. Kauno pavyzdys, Kaunas parodė, kad įsileido daug, tai vasarą juk reikia suprasti, kad tas nepriklausomas ne šilumos gamintojas, jis yra elektros gamintojas, o šiluma atsiranda kaip papildomo energijos rūšis, kuri nuo gamybos, kaip gamybos atlieka kažkokia tai. Ir kuo daugiau tu gaminsi elektros, tau to šilumos daugiau lieka. Kaune net vasarą tie, kad jis galėtų pilnai gaminti elektrą, jie moka, damoka, kad tik tai šilumos tinklai imtų šildymą, jie užmoka. Jie neprašo pinigų, o jie damoka, nes jis turi turėti elektros pilną apkrovimą. O kai jų ten 14 ar 12 yra, tai konkurencija didžiulė, o mes turim vieną... Čia kaip Edgaras sakė, kad reikia ar ne galimybių studijų ir to klausimu. Aišku, reikia. Taip. Jeigu pasakoma, kad mums čia nereikalinga, tai nereiškia... Apskritai, kas yra galimybių studija? Galimybių studija tiesiog yra toks, kaip sakykim, planavimo keli variantai. Kaip man elgtis ateityje? O dabar aš net negalvoju apie ateitį, gal gyvenu šią dieną. Ir kovoju su pasekmėm. Ir išrinks trečią kadenciją. Edgarai, aš tau pasakysiu paprastą pavyzdį. Futbolo maniežas. Dar, žinau, mano jau buvo pati pabaiga kadencijos ir mes padarėm galimybių studiją. Kad reikia to ir tą patį PPP proje, reiškia principą. Na, praėjo 8 metų. Privatų tą turėjo. Jo, privatų. Dabar praėjo 8 metai, na... Ko gero tą galimybių studiją tai ištraukė, nežiūrint jos kainą, kokin buvo, nes vėl šneka apie tą patį, kad bus vėlgi su... Privačios partnerystės. Taip, privačios partnerystės. Reikia suprasti, kad gali būti galimybių studija, kurios ir dulkės. Na, taip, nes tu vertini keletą variantų, tu kažko atmesi. Taip. Tu kaip perki loterijos bilietus, tu irgi ne visi bus laimingi. Tai čia lygiai tas pats, tu padarai vieną, padarai kitą, mokslininkai vertino tenai, nu, aš nežinau, aš įsivaizduoju, tarkim, netgi mes čia su kolegom darbė diskutavom, tai netgi tą patį autobusų maršrutą, arba kokie tie maršrutai bus. Tai ir buvo galimybių studija. Taip, kokiu tankumu važiuos, kodėl taip, nu, ta prasme, viskas turi būti atsakyta visus klausimus, kodėl.
O čia, kad, žinai, taip, ai, sugalvojau, perkelsiu dabar į Saulėtekį visus vaikus ir dabar ten visi važiuos. Nu, nu ir nebevažiuoja. Nu, ir paskui skaitai, kad tie šiauliečiai, kurie priverstas vesti Saulėtekį, jis iš viso sako, aš išvažiuoju iš Šiaulių, nebegyvensiu. Ne, nu tik iš Rekyvos, jeigu Saulėtekį reikia važiuoti, žinai. Tai. Gerai, dabar tada sugrįžtam prie sportinių reikalų, dar turim minutę. Tai Šiauliai su Žalgiriu prasidės vat, trečiadienį pirmos varžybos Kaune ir paskui šeštadienį Šiauliuose. Iki 4 pergalių. Aišku, Žalgiris dabar, ko gero, vieną viskio butelį atlošiu, vis tiek Šiauliai nugalės per tas varžybas, per tą, nes Žalgiris yra nukraujavęs. Nu, sakyčiau taip, ne nukraujavęs, o komanda mirus komanda. Ji nebeturi energijos, nebeturi noro, pasibaigia varžybos, išeina Hebra į naktinį barą pa tų savo, ten Websteris yra... Ką bedaryti? Aišku, Šiauliam problema. Liktais vėl Elmaras gavo traumą, liktais Danusevičius gali Paulius irgi nebegrįžti. Nu tai, bet Bezdradica grįžęs. Nu vienu žodžiu, bus labai įdomus. Ir finalas. Finalas tai Rytas su Lietkabeliu. Ir įtariu, kad Lietkabelis šį kartą gali tapti. Jie dabar ant bangos tikrai. Tai va, Panevėžys miestas ar miestelis? Krepšinio atžvilgių didžiulis miestas. Miestas pasirodo. Tai tokia gaida baigiam šitą radio virtuvių pokalbių laidą. Susitiksime po savaitės. Iki.